O tai klausytinė dabar turėjo eiti lovą? Lovą neina. O tai neįsiusia šiaip tik tai. Antola, jūs tada pavadėlis yra? Davai, jūs patolinkit. Davai, gerai, gerai. Labai tikrai. Nu, bet jį nesako, kad aš jau pradėjau irgi galvot, kad apie grandinėlę. A, jis įsakai labai nuvalim su grandinėlė, žinai kaip? Dabar.